patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Labas Vaidai. Labas Algi. Sveiki, ačiū už žemimą. Ačiū už prenumeravimą. Ir mes, kaip ir žadėjom, pradedam Q&A arba K ir A. Aš neturiu savo to touchpad'o šį kartą, tai viską atiduodam į žiūrovų skaitytų ranką. Psichopatiško mokytojo ranka rašyto. Aš ranka rašyto. Old school'as Vaidas. Gerai, tai ilgai nelaukia, pradėsim, pradžioj iššaudom chronologinę tvarką, aišku, patronus, po to kontribus. Sveiki, ačiū už turinį. Koks jūsų manimų gali, Paulius, koks jūsų manimų galėtų būti racionalus sprendimas antram mechanizacijos etapui geležinio vilko brigadoje? Jo, antras mechanizavimo etapas, kurį laiką anonsuotas, kurį laiką buvo viskas pritylę, nes darėsi savo vidinius, pavadinkim, tyrimus. Įvertinimus kariuomenę, jie jau tai pasidarė ir viskas priklauso nuo dviejų dalykų. Tai yra nuo pinigų pirmiausiai ir nuo poreikio, kam reikia. Mhm. Čia kalba buvo apie geležinio vilko brigadą, bet aš įsivaizduočiau, kad ne tik geležinio vilko brigadą, reiškia, dviem, trim batalionam turėtų būti vikšrinės pėstininkų kovos mašinos. Nes iš pradžių buvo apie bokserių antrą etapą kalbėta, 120 plus, iš kurių trečdalis būtų tokie patys vilkai, visa kita būtų paprastesni dėl pinigų kainos, bet tada vilkai, tiksliau patys bokseriai išbrango ir šitas buvo primiršta, ir kitos priežasties pamatė, kad ne visada gerai yra ratai, kartais vikšras yra privalumas. Tai buvo akivaizdu visiems, kas su tuo susidūrė iš pat pradžių, bet tiesiog šitas argumentas galbūt svaresnis buvo karinio patarimo. Ir natūralu, kad dabar žiūrima į vikšrą, vikšras yra dar brangesnis, jis turi savo eksploatacinių išlaidų didesnių ir rinka nėra tokia jau milžiniška. Daug svaičiota anksčiau, ne, būtinai svaičiota, nes būtų svaičiota apie bredlius, štai pamatom, kad bredliai veikia puikiai Ukrainos, galime mes ir bredlius pasimti, tai nebūtinai yra tai, ko mums reikia, turint omeny, kad nebūtinai tai yra morališkai atgyvenusi pėstininkų kovos mašina, turinti savų privalumų, kaip mes matome, bet vis tiek tai yra kita platforma iš kitur, su kitų pabūklų. Tas kalibras, logistinės linijos išsitampo. Dar anksčiau, prieš kelias kadencijas, kariuomenės vadų idėja buvo dėl marderių. Jinai vis klibinama, atgaivinama ir jisai vis dar, man atrodo, nemirštantis variantas yra, turintumėjai, o modernizuotą marderį. Bet galiausiai, matyt, viskas patenka į tą siaurą pasirinkimų lauką. Jau buvo viešai įvardinta Kasčiūno CV-90. Iš vieno labai aukšto kariškio sugirdėjęs, negaliu įvardinti kurio, nes vis tiek tai yra privatus pokalbis, kad CV-90 estai, kuriuos mes mėgstam liaupsinti ir mes mėgstam liaupsinti CV-90, jie labai nepatenkinti juo. Rimtai? Iš galo tai yra tiesiog labai prasta pėstininkų kovos mašina. Sunku pasakyti, kiek tame yra tiesos. Sunku pasakyti, ar iš tikrųjų pagal dabartinius poreikius ir pagal dabartinės modernesnės versijas CV90, tai ką Olandai gauna ir kiti, ar tai yra iš tikrųjų taip. Bet kad tai yra vienas iš pretendentų, tai yra akivaizdu. Ir, na, kitos yra, aišku, vokiškos pasirinkimo, links, pumos ir panašios, kur yra labai brangios, tai mes tada, jeigu negalime imti naujo vilko, tai kodėl mes galėtume imti naują pumą links. Ten, man atrodo, vienam iš klausimų buvo, ar galėtume mes iš vengrų imti. Tai iš vengrų iš karto, aš asmeniškai sakyčiau, stop, iš vengrų nieko negalime. Vengrai, taip pasakyti, gamina. Tai vengrai perkelta yra... Okay. Puma ar links, dabar jau dėl sumaluoti. O neimti dėl politinių aspektų, ne? Dėl politinių aspektų vengrai, ir ne tik tai dėl politinių, nei vienas dalykas, nei vengrai bus pajėgus, nei vengrai norės, nei mes norėsime su vengrai susisaistyti, nepaisant to, kad tai vis tiek yra vokiečių eventually produktas, bet su vengrai nieko iš principo nenorėčiau bendro turėti, ir kai
tarkime, vieną parduotuvę užėjimą, siūlo vengriško gėrimo paragauti, aš tiesiog atsisakau. Nes, ne, su Vengrija nieko nenori turėti bendro. Bet čia tik asmenis pasirinkimas, bet kuriuo atveju mums reikės dviem, trim batalionom. Vienas iš jų yra tikėtina Vaidoto batalionas, tai yra Vilniuje, na, šalia Vilniaus, formaliai žiūrint. Ir kitas šiaip jau būtų ne geležinio vilko, aš sakyčiau, kaip tik Žemaitijai. Reikėtų vis tiek turėti savo raumenų daugiau, turint omeny, kad anksčiau ir vėliau visi šitiem 113 išeis į atsargą, nes nu, jie irgi yra, turi savo naudą paskirti toj pačioj Ukrainoje, bet kaip pėsninkovos mašina, tai jie niekaip negali būti. Jie iš bedos pas mus naudojami, šiaip kaip transporteriai, pagal savo paskirtį, privažiuoja, išleidi pėstininką ir dingsti, kol tavęs nesunaikino, o pėstininkovos mašina dar gali kautis. Tai į Kestučio batalioną Tauragės kryptis yra labai svarbi. Ten turėti šarvą, manau, kad visai yra įmanoma, arba dragūnai Klaipėda tą patį, bet čia jau daugiau yra apie mobilumą matyti kalbama Klaipėda. Tai kai kalbėjau su kariuomenės vadu, kalbėta buvo vis tiek apie Žemaitijos brigadą, kaip jūs įsivaizduot ateitį, tai kol kas planas lieka tas pats, kad jis bus vis tiek lengvesnė, mobilesnė, su ratais, greitai judanti, tam yra ir Cezariai, savaigės arterijos sistemos. Ir turėti vieną vikšrą tenais, vieną batalioną vikšrų tenais, galbūt yra logiška, nežinau, net turint omeny, kad geležiniam vilke jau yra du batalionai vilkų, Karaliaus Mindaugo batalionas anksčiau ir vėliau taps tankų batalionų, nominaliai. Tai ir personalo tada, net jeigu dabar mes kalbame tą B variantą, apie ką irgi ne vienoje laidoje minėjau, kad tankų įsigymo etapą mes ne tik stabdom, bet pristabdome, tai reiškia, įsigyjame kuopą pirmiausiai, paskui lipdome ant to. Ir mes darome jį miksą iš jo, darome vieną tankų kuopą ir tada perkam pėstininkų kovos mašinų ir jisai yra toksai vat, pusiau sunkus, sunku pasakyti, logikos tame, manau, kad nebūtų labai daug, bet, nu, žiūrint, aišku, dar kokią pėstininkų kovos mašiną. Bet tikėtina vis tiek, kad Mindaugo batalionas tampa tankų batalionu, tai mažiau personalo, visai kitokia paskirtis, kad ir kaip tu juos paskui miksuosi operacinėme lauke, priskirsi kovinės grupės tankų, būrius ar panašiai. Bet tai va, du batalionai, Vaidotas ir Kestutis, aš įsivaizduočiau, koks sumanymas yra kariuomeniai, dabar negaliu pasakyti, bet dar plus vienam batalionui tikrai vikšro matyti reikėtų, bet čia jau klausimas tada pinigų, kiek mes būsime linkę patemti. Ir nenustepčiau ne dėl vieno pasirinkimo, ne dėl vieno varianto, Lietuvoje mėgstama labai radikaliai rinktis. Arba mes einame pirmi ir tampame bandomaisiais triušiais, kaip su vilkais tapome, arba mes kažkur tai pataupame. Dažniausiai kartais pataupame pasirinkdami kaip bandomai triušiai, bet tada suprantame, kad mes čia užsimojame, apsižiuojame per daug. Ties šitą vietą pataupysime ir gaudome Samsono M2 bokštelį ir jį integruojame belenkiek metų, kol galiausiai pasigirsta tos kalbos, kad vilkai nešaudo, nevažiuoja. Nes yra tų problemų. Objektyvas, subjektyvas priežastis, bet galiausiai mes turime problemų. Ir kariuomenė tikrai nenori daugiau tapti tuo bandomuoju triušiu, jiem reikia patikimos mašinos, ir ar C90 atitiks poreikius, ar Puma, ar Linksas, ar dar kažkas, tai ar tai bus visiškai toksai variantas. Einame Lenkų keliu ir su Lenkais pietų korėtiškus, imame pėstininkų kovos mašinos modelius, dar kol kas sunku pasakyti, vėlgi čia bus jau kitos kadencijos, kitų metų biudžete suplanuoti dalykai. Bet kad poreikis yra, tai taip, antras mechanizacijos etapas yra neišvengiamas, kariuomeniai sunkėjant, turint tą kumštį ir pamačius, koks yra poreikis, kokius tai efektus sukuria, Tai yra neišvengiama, vienai per kitaip. Ir pinigai yra numatyti, bet kuriuo atveju, bet ar tie pinigai yra realūs, ar jie neišpūs dėl va, tų minėtų priežasčių, kad mes pasirinkam brangiausią variantą kažkur tai sutaupam ir galiausiai mokame du kartus, čia dar sunku pasakyti. Karolis klausia, sveiki, jūsų įsivaizduojamas scenarijus karo veiksmų pradžios dėl Taivano. Ačiū. Vargu, ar mes galime 100% pasakyti, kad bus taip, kaip tikimasi.
Tai reiškia, kad yra masinis smūgis į Taivaną, išjungiant visas įmanomas gynybos sistemas, kad jie negalėtų priešintis arba minimaliai galėtų priešintis, taip, kad amerikiečiai nespėtų ateiti. Kaip padaryti, kaip sukurti tokią situaciją, kad amerikiečiai nepastebėtų invazijos ir nesugebėtų laiku sutelkti resursų ir ateiti į pagalbą ir tą komplį sukūrė, kai salos praktiškai išgelbėti neįmanoma, nebent tu stoji kaktomašą su Kinija, kas gali baigtis jau ten ir branduliniu apskaitimu, yra keletą tų scenarijų, dabar jau viešai diskutuojama apie tai, kad labai greitai gali visą tai perti prie taktį branduliniu apskaitimu. Šitas susidūrimas, kokia yra kinų taktika, kokia yra jų strategija, ar jie eina tik tai į Taivaną, kuo greičiau, ar jie bando išjungti amerikiečių pajėgas, kad amerikiečiai neateitų, taip kaip japonai darė, nu, eina į Pearl Harborą, eina Guamą, Japoniją, viskas sudaužo taip, kad amerikiečiai nebūtų pajėgus. Tai čia labai daug kas priklauso nuo to, ką kinai įsivaizduoja daryti. Ir tas mano įsivaizdavimas gali būti visiškai nieko nepagrįstas, tik tai tuo, kas yra viešoje erdvėje eskaluojama. Kinai gali mūsų nustebinti, aš manau, kad jie mokosi, labai rodo tai, kad jie mokosi, jie stebi, adaptuojasi ir jie vystydami savo technologijas turėtų kažkur tai kišenėje paslėpti kažką tai staigmeną. Kokia ta staigmena bus, aš nežinau. Galiausiai viskas susiveda vis tiek į ugnies manevro ir ekonominės galios persvaros panaudojimą. Taivanas jau neturi jokių galimybių. Taivano vienintelė viltis yra amerikiečiai, nu, plus sąjungininkai, tiek, kiek ten gali būti. Kad jie laiku pastebės, laiku ateis ir laiku atgrasys. Tai amerikiečiai rodė, kad jie atgrasyti sąjungininkų, atgrasyti priešininko nuo jų nominalaus sąjungininko polimo nelabai gali. Okay. 23 metais. Aš įminėjau apie Pearl Harbor, aš vakar kaip tik žiūrėjau Midway filmą 16 metų. Ai, 16, aš galvau senesnį. Tai, žinai, aš stebiuosi, žinomi vardai, ten Andy Garcia, ten Woody Harrelsonas, kurio šiaip negaliu jau žiūrėti, žinant jo pasisakymus dėl Ukrainos, jeigu tu girdėjai. Bet mane stebina, kai su tokiais vardais padaromas toks siubingas, tame tarp ir vaidybos prasme filmas. Prasas filmas, tai. Ankstesnė versija Midway'us yra, nu, 70-80 metų įdomesnė, pavadinkim. Ok. Ten tiesiog tarsi rusiškas filmas būtų. Su tokia ta bravada tokia, žinai. Nu, gerai. Paulius klausė, sveiki klausimas abiems prelegentams, kaip manote, kas lėmė, kokias priežastis to, kad Audrius Bačiulis jau nudreifavo išėjimų maršo pusę, nes jam jau okupacinė valdžia ir visas kitas briedas. Kaip tai atsitinka, kad nedurnas žmogus, bet vis tiek pasirenka už bečių ir papildo nerį. O dar galima praplėsti klausimą, kada ir dėl ko Bačiulis susipyko su konservatoriais, seniau buvo jo aplinkoje. Bet čia, man atrodo, visai ne man klausimas. Aš su Audrium, kiek esu bendravęs profesionaliai, prasme, klausimais, kažkokiu taip paklausimą, normaliai atsako, be jokių kažkokių politinių agendų, aš jam nekišu savo, jis man nekiša savo, nu, išskyrus ateina, gal tam papaustina apie Šimašių kažką, tai pakomentuoja ir viskas. Tai kodėl taip nutiko, akivaizdu, kad taip nutiko, kad buvo konservatorius, o yra toks pasakymas, anksčiau ir vėliau visi mes žurnalistai suračėjom. Tai aš nežinau, kada aš suračėsiu, jei aš suračėsiu, bet įspėkit mane, nes tikrai yra tų pavyzdžių, kai žmonės suračėja į vieną ir kitą pusę, nes čia suračėti galima į vairias pusės. Taip. Tai nežinau, kodėl taip įvyko, nuoskaudos asmeniškumai neman spręs tikrai. Aš tikrai nesiplėsiu čia nieko čia, aš esu dar anksčiau sakęs, kad Audrius turi tą kontrarijono geną, jam reikia neikti, tai kas dažnai būna akivaizdu, bet galbūt, kad nors parašysiu knygą, bet tikrai dabar aš nekomentuosiu šitų dalykų. Mindaugas, kodėl Vaidas bent kelis kartus laidų metu teigia, kad Lietuvoje yra draudžiama ginklų gamyba, nors realybėje tokio draudimo nėra? Ar tai sąmoningas klaidingų teiginių sklidimas ar žinių trūkumas? Ginklų gamyba, čia galbūt ir apskritai apie kategorijos ginklus, nes pavasarį, ankstesnės laiduose, mažiausiai du kartus esu iš tikrųjų gal ir minėjęs, tai vienas atvejis buvo čia kariuomenės vado citavimas dėl A kategorijos ginklų, įsivaizduokite, dronas yra priskirtas A kategorijos ginklams, taip ar ne, patys pasidarykite išvadas pažiūrėk. Ko jis pašautas, to ir nuo to ir priklauso? FPV dronas, nu, kovinis dronas, taip. Tai ar jūs galite tai gaminti ar ne? Ir buvo ten tų dalykų, dėl to ir tos įstatymų pataisos pavasarį buvo inicijuoti. Supaprastinti kai kurie dalykai. Ir buvo daug triukšmų, netgi policija buvo išėjusi, pamenu, su tiesiog paneigimu, ginklus galima kategorijos gaminti Lietuvoje, yra tam tikros taisyklės, ribojimai.
Jie labai yra labai griežti, jie yra palengvinti dabar, bet kuriuo atveju jie yra griežti taip, kad faktiškai tu, ar tu gali gaminti ar ne, priklauso nuo tavo realiai pajėgumų. Jeigu tu esi mažas ir nori kažką tai gamintis, tai faktiškai galimybių tau nebus, nes tu turi labai daug investuoti iš pat pradžių. Tu turi į rinką įsitvirtinti, tau keliami labai aukšti reikalavimai dėl saugojimo, dėl priežiūros, licenzijavimo, visos šitos taisyklės buvo ir yra griežtos, anksčiau buvo dar griežtesnės, kai privačios įmonės negalėjo daryti, valstybė tik tai buvo monopolį turėjo. Tai aš negaliu pasakyti, kad negali Lietuvoje gaminti ginklų, bet praktika yra, kad Lietuvoje gaminami dažniausiai komponentai. Tie komponentai, kai jie pavadinami ginklais, kaip, pavyzdžiui, buvo su tais buvusio liktako radarais, kuriuos norėjo išsiųsti, išgabenti į Ukrainą ir uždraudę aptvėrę policijos top juostą, tai buvo absurdas ir vieno policijos skyriaus, tas inkvizitorius, ramiu veidu aiškino, kad čia viskas yra normalu. Tai tokie atvejai siutina ir leidžia teikti, kad Lietuvoje kategorijos ginklų gamyba yra sudėtinga, komplikuota. Dabar nežinau, kiek nuo tų pataisų, kadangi praėjo čia keli mėnesiai laiko, ar jau įsigaliojo ar ne, ar tai yra galima daryti ar ne, yra keliasdešimt įmonių, kurios tai daro, tarkime, brolis, garsiausia Lietuvos įmonė, kur gamina A kategorijai priskirtus dalykus. Ir puikiai savo gamina ir toliau gamins, ir Ukrainai tiekia, ir Lietuvos kariuomenei tiekia, ir užsakymai eina, ir viskas to puiku yra pavyzdys, bet ar to pavyzdžio užtenka paneigti tą argumentą, kad komplikuota gamyba, ne, nes yra kitų, mūsų gerai pažįstamas Darius Antanaitis Vėliavnešys tos stovyklos, kur sako, kad vat, būtent Lietuvoje komplikuota padėtis, aš negaliu to daryti, keliu į užsienį, nes man čia nėra garantijos, kad aš galėsiu kažką tai pasidaryti, nes aš turėsiu labai daug tų reikalavimų įgyvendinti. Kiek čia yra verslo interesų, sunku pasverti, bet komplikuota gamyba, bet nereiškia, kad tai yra uždrausta. Paimkit, pamėginkit padaryti. Skladukai, aišku, to nepadarysit, nes iš karto, nu, nežinau, bus informacija, atvažiuos aras ir panašiai. Bet manau, kad pralaužti ledai vis tiek bus ir su Rheinmetallo gamykla ir mes pamatysime, kad galima, nu, aišku, tai yra kitas dalykas, nes tai yra amunicija. Bet viską galiausiai sureguliuos rinka. Jeigu bus noras, poreikis ir jeigu bus bandymai stumti kažką tai bendrą gamybą, ar pavyzdžiui, su tą pačią Lenkiją, kiek va čia nusėdos visos tos iniciatyvos, kad žiūrėk, mes čia galim gaminti komponentus Haimarsams, tai kaip Lenkai gamina, pasirašė tą kontraktą gaminti komponentus Patriot sistemams. Tai visą tai galima daryti. Bet ar tai ginklai, iš tikrųjų, ar mes turėsime, grubiai kalbame, ar mes turėsime lietuvišką automatinį šaunamąjį ginklą, vargu. Nes to nėra tam poreikio. Automatinį, bet Thunder Armory, ten tik tai spinos tai, nulykai. Nu, tai, ja, tikimybė, kad Lietuva turės automatą ar pistoletą Vytis 3, Vytis 4 ar panašiai, labai menka, sakyčiau. Okay. Pauliukas, sveiki, pirma tai ačiū, štai ačiū, jums klausimas būtų toks. Pasigirsta kalbų apie konflikto įšalimą, laikinas paliaubas. Kiek laiko reiktų Rusijos armijais atstatyti pajėgumus Luhansko ir Donetsko sričių pilnai okupacijai? Milijono vertas klausimas, visi mes paminame tuos skaičiavimus, kad yra 2-3 metai, kiti 5 metai, tai priklauso nuo daugybės veiksnių, Rusijos ekonominio pajėgumo, tai kokiomis sąlygomis, kur kas išaldoma Ukrainoje, ar tai yra dabartinė situacija, ar tai yra Ukrainai palankesnė situacija, Rusijai palankesnė situacija. Nuo to labai daug kelių šakojasi, kiek jie gali atstatyti savo pajėgas, kaip, kokie kryptimi, kas yra valdžioje Rusijos, ne tik tai viršūnėje pačioje, bet kas yra toje tarpinėje grandinėje, ar tas pats gynybos ministras Nuesis Belousovas, kuris pravalė sistemą, ar jis iš tikrųjų toks yra efektyvus, ar jisai pagal rusišką tradiciją tiesiog taps naujuoju, na, oligarchų arba tuo, kuris statysi savo dačias grobs iš biudžeto, nes, nu, tokios tradicijos pas juos yra. Nu, to ir priklauso, kaip greitai jie sugebės atstatyti. Aš būčiau linkęs čionai būti šiek tiek optimistu, kad net jeigu ir atstato savo pajėgas, tai pirmiausia, jiems vis tiek reikėtų, net jeigu išaldomas konfliktas, pats karas, karo veiksmai, paliaubos kažkas, tai tarkime laikinos, gali baigtis viskas Korėjos variantų, tai yra dešimtmečiai tokios pusiau karo, pusiau taikos stovio.
arba bent jau nekariavimo, o gali baigtis ir tiesiog naujo tapu, kaip Rusijos istorija yra nekarta buvę, ypač su mumis, su Lenkija, su Lietuva. Pakariaujam, Lietuva laimi mūšį, vakar turėjau podcastą su generolu Laika, prieš tai pasikalbėjom apie istoriją. Nu, šitas amžinas klausimas, kada Lietuva laimi karus? Nu, nelabai laimi karų, laimi mūšius, bet karų nelaimi dažniausiai ir tada praeina kažkiek tai laiko ir Rusija iš naujo. Maskva prieš tai, bet paskui Rusija ir paskui iš naujo duoda. Tai jeigu jie iš naujo eina į Ukrainą, vėlgi kokios sąlygos, kaip Ukrainos kariuomenė atrodo, kaip Ukrainos valstybė atrodo tuo metu. Mhm. Labai daug yra tų išsikojančių veiksnių, kur sunku pasakyti ir net jeigu Rusija atstato savo pajėgas, tai nereiškia, kad jie atstato čia prie mūsų, Kaliningrade konkrečiai, toj pačioj Baltarusijoje, nes prioritetai pirmiausia yra dar kitur. Gintaras, dėkoju už turinį klausimai. Du. Lietuvos pasienio minos ir drakono dantis viskas aišku, bet galbūt būtų verta ir apsikasti ir minis suvaryklio liniją pasidaryti, ne bunkerius kaip estai, ar tai per daug brangų. Antras klausimas, vėliau kaip ir atsakysi pirmą. Mhm. Jo, apsikasti taikos metu, nu, tai skamba visiškai absurdu, galima įvairias kontrolumo priemonės taikyti, bet apkasas savaime, ar tai būtų bet kokios fortifikacijos, jeigu jos yra, nu čia klasika, nedengamos ugnimi, jeigu jose ar aplink jas nėra nei žvalgybos, nei pačių karių, tai jos gali būti lengvai įpraeinamos. Arba jeigu yra silpni daliniai, jos visos tos linijos, kad ir kokios jos neblogos būtų, kaip pat Kursko operacija parodė, jos gali būti labai lengvai pralažimas. Ir visos tos pastangos, visas tas laikas, visi tie pinigai, visa tai, kas yra sumesta į kažkokių tai linijų kasimą, kūrimą, visą tai gali nueiti veltui. Istorija daug pavyzdžių rodo, kad tai gali būti efektyvu, bet tai tam turi būti įgyvendintos sąlygos. Ir tai bus atvirkščiai visiškai neefektyvu, jeigu tu tų sąlygų neįgyvendinsi. Antras klausimas iš Gintaro. Ar daroma, kas apsaugoti Lietuvos energetikos infrastruktūrą? Elektrinės dujus paskirstymas gerti toliau. Ačiū. Žinau, kad tikrai buvo daroma jau nuo 22 metų. Anksčiau šiaip turėjo būti daroma. Bet čia žiūrint, ką reiškia žodis apsaugoti. Ar apsaugoti nuo kruizinių raketų ir balistinių raketų smūgių, tai ne. Tai čia to tu niekaip neapsaugosi, jeigu praeis pro gynybos liniją, ta gynybos linija gali būti palomoji linija. Turime nei NATO pajėgas, kurios pirmiausia sudaužo rusų palomosius pajėgumus. Jeigu pro tuos praeina ir pradeda daužyti mūsų infrastruktūrą, kritinė, elektra, dujos ir taip toliau, tai iš esmės, nu, aš esu nekartą minėjęs apie tai, kad Lietuvos oro gynybos sistema pati savaime viena, kad ir kiek mes nesamsų beturėtumėm, jinai nebus pajėgė atremti sistemingo atakų tokio vieną po kitos. Mhm. Tikrai galėtų sudaužyti. Paulius, sveiki, pirmas klausimas. Kiek valandų per savaitę Vaidas praleidžia skaitydamas naujienas, kad pasiruošti laidoms straipsniams? Tikrai neskaičiavau valandų, bet tikrai daug ir pasiruošti, jeigu kalbant apie laidas, šitas laidas, tai paskutiniai pasiruošimai dažniausiai būna 2 valandos iki laidos, susisteminant visą tai, kas per savaitę jau buvo dedama. Prasme, tai, ką aš per savaitę užsirašau, tai, ką rašau, tai, ką pasižymiu, ar tai būtų socialinės tinklos Twitteris, ar tai būtų kažkur tai kitur. Ir visa tai tiesiog nugaloja būtent į tą notepadą, kur galiausiai surašomos pagrindinės mintis, pagrindinės temos ir iš jo eina visa tai su tuo monologu, kurį čionais gaunasi. Tai kadangi mano darbas dar toks tiesioginis yra Delfyje, būtent šitomis temomis rašyti, tai čia tikrai yra nuo ryto iki vakaro, kartais naktimis, bet aš tuo visą laiką akivaizdu negyvenu. Klausia. Ja. Rūta Janutinė, kiek kartų esate žiūrėję? Kiek kartų esate Rūta Janutinė, kiek kartų esate žiūrėję filmą A Bridge to Far? Ne, čia aš klausiu, kiek kartų esate žiūrėję? Kiek kartų, taip. Mažiausiai 3. Mažiausiai 3. Okay. Paulius, antras klausimas. Puikus filmas. Puikus, jis pagal tuos metus labai gerai padarytas. Tad. Techniškai, aš jau nekalbu apie patį vaidybinį. Ten žvaigždynas. Ten vaidybiniai visi šitie sprogimo elementai yra ir jo, bet aktoriai, pats visas scenarijus ir kaip eiga, nu, tai viskas puikiai. Kaip tai matom, tai iš visų. Bet to aišku, kad yra legendų prikurta, bet, nu, bet, ja. Bet taip ne. Bet puikus filmas. Antras klausimas iš Paulius. Kada Lietuvos kariuomenė jo tavo nuomonę vertinimu, spėjimu turės naikintuvus? Negali niekada sakyti niekada, kitų vai gali būti pasikeitę, bet artimiausiu metu
netgi vidutiniai perspektyvoje tai neveltų neplanuojama, apie tai negalvojama, nes tam nėra poreikio ir savaime nėra poreikio, turint omeny, kad mes turime NATO oro policiją ir kadangi kiti prioritetai yra sąrašo viršuje dar neįgyvendinti, neužpildyta, tai dar šituos pirmą išspręsime. Ir kai mes tik tai, jeigu mes prieisime prie tokio, kad mes turime iš tikrųjų tokį poreikį dėl vienokių ir kitokių priežasčių, ar mes būsime vis pajėgus, nes mes tikrai pakankamai esame pajėgus, kaip kokia Vengrija ar Danija turėti nedidelį skaičių, bet dėl to nedidelio skaičiaus klausimas, kiek mes galime tam skirti pačių pinigų įsigijimui, bet ir išlaikymui, pilotų mokymams ir kokį mes efektą sukūrime, ką mes norime su tuo turėti. Ką mums to reikia. Ir kol kas atsakymas iš šitos klausimus yra iš esmės neigiamas, mums to kol kas nereikia, mes to negalime kol kas sau leisti, turint omeny kitus prioritetus ir tiesiog palikime šitą klausimą ateičiai, tai labai gražu, tai labai faina, galime kalbėti apie įvairiausius modelius, bet čia yra ne apie modelį kalbą, o apie sistemą ir kaip jis atrodo bendroje sistemoje, pagal mūsų poreikius ir pagal mūsų vėlgi tas pačias galimybės. Trečias klausimas. ZSU sudaro iki 70 brigadų šiuo metu, 30 milijonų gyventojų. Kiek brigadų turėtų formuoti Lietuva Vaido nuomonę karo metu? Ir čia aš iki šių trigrašį truputį patiksinusi dėl milijonų gyventojų. Aš atsidariau demografiją Ukrainos ir pacituosiu, kaip teigia Jungtinės tautos, Ukrainoje yra 37,9 milijono, kaip nuo 24 metų. Tačiau 23 liepa dėl pabėgėlių ir taip toliau, Ukrainos kontroliuojamos teritorijos gali būti sumažėjusios iki 28 milijonų. Mm. Tačiau toks kaip ir išvedamas šiai dienai, kaip ir oficialus skaičius, estimate 24-ais, tai yra 33,7 milijono. Tai vis dėlto ne 30. Nu. Bet kuriuo atveju čia nesminiai dabar šitie milijonai, esmė yra dėl pačių brigadų, kiek pagal teritoriją. Maksimumą mes galime paišyti vėlgi kokį norime. Mes galime Lietuvos gyventojų skaičių imti, tie, kurie yra pajėgus būti įtraukti ginkluotąsias pajėgas. Ir tada mes turime turime kariuomenę, turime aktyvų rezervą, turime parengtą rezervą ir mes turime visus kitus. Tie visi kiti, kur mes juos trauksime, iš ko mes juos trauksime, kaip mes juos trauksime, kas juos apmokys, kur juos apmokys. Karo atveju tai darysime, kokio karo atveju. Dabar mes kalbame apie vos sukrapštome tris brigadas. Vos sukrapštome tris brigadas. Karo atveju mes jas sukrapštome, dedame į diviziją ir dar aplipdome aktyvę ir parengto rezervo kariais, pirmiausia aktyvą rezervo kariais, ir mes turime apie 50 tūkstančių Lietuvos karių. Viskas. Tai nėra 70 brigadų. Mūsų poreikis, formaliai, jeigu žiūrim, skirstant į brigadas, ginant nekartą buvo įvardintas 8 brigados, tai kol kas neatrodo realu ir net nėra būtina viską kišti po nominalią brigadų vėliavą. Po tokių vat nominalių. Mes galime teritorinės gynybos batalionus turėti, nebūtinai brigadas, nes brigada tai, reikia suprasti, tai yra valdymo struktūra pirmiausiai, tai yra priskirti vienetai. Tam reikia pajėgių karininkų, kurie gebėtų valdyti tokius vienetus ir jeigu vienas dalykas, ko iš Ukrainos reikia pasimokyti, tai kad jeigu tu negebi valdyti brigados, tai tos brigados ne tai, kad nereikia, bet tu būk geras tada išmok valdyti batalioną ir jį panaudoti efektyviai, sukurti efektus, o brigada savaime vien dėl turėjimo nominalaus, kaip su aukštaitijos brigada, tai pirmą išspręskime jos raumenų ir smegenų klausimus, o tada jau kalbėkime apie likusias popierinės brigadas ar kokie vienetai bebūtų. Karolis, prie pirmo klausimo tavęs teiraujasi, kokius užsienietiškus šaltinius prenumeruoja? Mes esame apie šitą kalbėję ir aš dabar tikrai visų neprisiminsiu, nes ir aš tikrai neprisiminsiu dėl to, kad dalis jų yra netgi ne po tikrais vardais, bet yra jie po nikneimais, slapyvardžiais, ar tai būtų, bet daugiausiai jų yra Twitter'e, daugiausiai jų yra ir Telegram'e. Ir tai yra priešiški lygiai taip pat šaltiniai, tai yra rusų šaltiniai, kur dažniausiai ateina tą atvirų šaltinių informaciją, bet lygiai taip pat yra ir think tankai, Lietuva įprasta sekti šitą American Institute of War, tai jisai ir iki karo buvo žinomas, sekamas.
tiesiog žmonės daug atrado tų pačių žmonių, kuriuos dabar seki, arba tų pačių šaltinių, kuriuos seki ir dabar galėtų išvardinti geriau už mane. Aš to negaliu padaryti, nes tikrai jų yra daug, tikrai ne visus prisimenu, bet vat, savo listose, kai pasižiūri, kiekvieną dieną atsidarai ir žiūri, kas naujo vyko, būtent pagal tų šaltinių, pagal algoritmus, kurie sukuria tų šaltinių informaciją. Eikim mes toliau. Mindaugas klausė, sveiki, papasakyti plačiau apie naikintuvo F-16 praradimą Ukrainoje, kokia tai buvo klaida ir taip toliau. Ne, negaliu, kadangi kaip ir jūs tikriausiai mačiau tas pačias spekulacijas, kas tenai įvyko, nėra oficialių kol kas vertinimų natūraliai dėl kokių priežasčių, kadangi nenorima atskleisti operacinių detalių. Spekulacijos tos įvairios taip, kad Patriotas numušė, pačių ukrainiečių numušė, kad jisai skrido pernelyg žemai. Pilotas, kuris buvo kartu ruošiamas, kuris, aišku, advokatavo pirmiausia, bet jisai buvo ruošiamas Danijoje. Šitas pilotas prieš tai jisai advokatavo dėl F-16 prieš metus daugiau. Važiavo į Ameriką kartu su tuo garsiuoju Juice pilotu. Ir vienas dalykas, kuris skrido tie, kurie yra skraidę su MiG-29, nebūtinai persėdė į F-16 pasinaudosiu. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.